ta pergalė, tokia, toks rezultatas atspindė tą kovą, sakykime, aikštelėje? Nu, aš manau, kad mums pergalė buvo labiau reikalinga negu jiems. Pradžioje lyg atrodė jie, kad pradėjo varžybos su šiokia tokia ugnele, bet rytai tą ugnelį užgeso, nes tuom labai gerai pasinaudojom. Nepaleidom to iš rankų ir matom rezultatą. O žaidė gana agresyviai ir vėl baudos aikštelė, ar tai buvo truput trenerio nurodymas? Tikrai šiandien po krepšių atrodėm daug pranašesni. Tuom labai gerai pasinaudojom nuo pat pradžių. Kaip matėm, du deriniai buvo Lorencijui padaryti. Jie subaudavo du kartus. Pavyzdžiui, Baksteris neturėjo jokių šansų žaisti kartu tokiu pačiu tempu kaip Jonas, pavyzdžiui. Tiesiog žaidėm daug agresyviau šiandien. Puolime gerai atrodėm gynybui, kamuolys labai gerai judėjo. Ir pergalė. Kokie buvo didžiausi sunkumai būtent su šitą komandą? Sunkumai buvo, ką aš žinau. Nepasakyčiau, kad buvo labai daug tų sunkumų, nes perėmėm iniciatyvą savo rankas. Tiesiog buvo užduotis, kurias mes nuo pat pradžių įvykdėm ir to pasikojo į pergalę. Pastaruoju metu jaučiatės labai tokie atsipalaidavę, tiek treniruotėse, tiek varžybose. Tai turbūt pasiekmė tų pergalių tokio kelias? Nepasakyčiau, kad esam labai atsipalaidavę. Gal tiesiog yra gera atmosfera komandai, kada laimi, tai yra automatiškai suprantama. Visą laiką, kada pergalės, yra kitokia atmosfera komandoje, bet jokių būdų mes nesame atsipalaidavę ir prieš kiekvienas varžybas ruošiamės taip, kaip kad būtų paskutinė kova. O šiaip prieš sunkinės tikėjotės, kad taip lengvai jos? Kažkiek gal tikėjomės, kad jie vis tiek yra lentelės dugne kažkur, kad turbūt atvažiuos mažiau motyvuoti, ilga kelionė. Nežinau, kaip sakiau. Pradžioje lyg atrodė žaidė su tokiu užsidėgimu, lyg tai dar norėjo laimėti, o po to lyg atrodė nuleido rankas, nebegrįžo į greitą puolimą, nėjo kovoti kamuolių. Tiesiog buvo tokios užžybos.